Paleidę Ubuntu ar jos pagrindu sukurtą Baltics Linux operacinę sistemą iš kompaktinio disko ar USB atmintuko pamatysite tokį langą. Parodysime jums, kaip įdiegti šią operacinę sistemą į savo kompiuterį. Kairiame šone pasirenkame kalbą, kuri bus pagrindinė įdiegtoje sistemoje. Įdiegimo paaiškinimai taip pat bus rodomi šia kalba. Mes norime lietuviškai. Pasirinkę kalbą spaudžiame Įdiegti Ubuntu. Čia galime patikslinti savo buvimo vietą. Mūsų atveju pagal kalbą parinko Lietuvą. Gerai, pirmyn. Dabar galime pasirinkti klaviatūros išdėstymus. Standartiškai Lietuvai siūlomas išdėstymas, kur lietuviškas raidės yra vietoj skaičių viršutinėje klaviatūros eilutėje. Po įdiegimo šį išdėstymą bus galima perjungti į anglišką, paspaudus klaviatūros išdėstymo perjungiklį viršuje. Tai LTU2. Jame skaičiai yra savo vietoje. Po įdiegimo galėsite pridėti ir daugiau išdėstymų, paspaudę klaviatūros perjungiklį dešiniu pelės klavišu ir pasirinkę klaviatūros nustatymai ir tada kortelę išdėstymai. Gerai, dabar to toliau nebedarysim. Tiesiog einam pirmyn. Prieš ketvirtą žingsnį gali atsirasti toks pranešimas. Atjungti dabar naudojamus laikmenų skirsnius. Rekomenduojame paskaityti, ką ten rašo ir spausti taip. Atsakingiausias yra ketvirtas diegimo žingsnis – paruošti disko vietą. Šiame žingsnėje diegimo programas suranda visus kompiuterio kietuosius diskus ir kitas prijungtas laikmenas. Tai gali užtrukti kelias minutes. Viršutinėje juostoje rodomas kompiuterio pagrindinio disko esamas suskirstimas. O apatinėje juostoje naujai parenkamas suskirstimas. Dabar mums reikia nurodyti, į kurią vietą įdiegti naują Ubuntu Linux operacinę sistemą. Siūlomi šie variantai. Šalia esamos sistemos, tai yra palikti jau esančias kompiuterėje operacinės sistemas, o naujai sistemai paimti dalį neužimtos vietos iš kažkurio skirsnio. Šiuo atveju, naudojant šliaužiklį apačioje, svarbu išskirti naujai sistemai ne mažiau 4 GB. Rekomenduojame 8 arba daugiau. Kitas variantas – ištrinti viską diske. Jį naudokite tada, kai kompiuterio diske neturite jokios svarbios informacijos ir norite turėti švarų įdiegimą. Toliau variantas – naudoti didžiausią ištisinę laisvą vietą. Jis bus rodomas tik tada, kai diske bus nesuskirstytos laisvos vietos. Šis variantas taip pat įdiegs Ubuntu šalia jau esančių operacinių sistemų, jeigu tokių yra. Patyrusiems Linux naudotojams galima pasirinkti skirsnius patiems. Šiuo atveju galėsite sukurti naujus skirsnius ar pakeisti jau esamą disko suskirstimą. Rinkitės, jei žinote, ką tai reiškia. Pavyzdžiui, norite perinstalėti anksčiau įdiegtą Linux sistemą arba norite paeksperimentuoti. Mes pasirenkame paprasčiausią variantą – naudoti ištisinę laisvą vietą. Spaudžiame pirmyn. Dabar reikia suvesti savo vardą.